Šį kartą portale udiena.lt svečiuojasi mūsų žinioji tautodalininkė, jau labai sakyčiau patyrusi menininkė, Jovita Gradauskaitė per brūkšnelį Lepčenkienė. Sakykit, ką reiškia šitą jūsų parodą dabar? Ką reiškia? Kam ji tai skirta ir kodėl jinai čia atsirado? Kam skirta? Mums skirta, lietuviams skirta. Lietuva kažkaip tai labai pamiršo savo istoriją. Tiesiog norisi primint, kad mes esam lietuviai. Ir tiesiog galbūt pavydas toks suėmė, kad lenkai tą Žalgirio mūšį labai dievina gal. Jie kažkaip tai jį vertino labiau. O mes tiesiog minima diena, ir kurią norėjo tarpyt, ką Seimas svarstė išimt. Aš nežinau. Vat būtent ta istorija mane sužavėjo tuo, kad tai yra ką papasakot. Tai vat būtent vat vakar išgirsta mano frazė tiesiog mane užbūrė ir aš pati galbūt dabar tik supratau, kad tai aš padariau. Istorinis romanas ant sienos parašytas dažais ir teptuku. Aš žinau, kad jūs kūrėte 2 metus net šitą kūrinį, visą šitą triptiką. Kodėl taip ilgai? Man atrodo greit. Jeigu atkreiptume dėmesį į detales, 3 sluoksniai, aš galbūt tie 2 metai pavirstų 4 metais, nes mano darbo diena ne tik 8 valandas, bet ir 24 būdavo maža. O kas tai per technika, gal galite truputį paaiškinti? Tai yra pati seniausia technika, 14-16 amžiai labai tą techniką naudoja. Tai yra lesiravimo technika, tai yra sluoksnė tapyba. Labai įdomi technika, dar aš pati jos tikrai, galbūt dar ir neperpratau. Na, kai perkasiu tą techniką, man atrodo, pamatysi tikrus šedevrus. Jūsų paveiklose labai išraiškingi veidai, išraiškingos kovų temos. Ir štai Vytautas virš sužirgus stovi šalia jūsų. Kodėl jisai čia? Nu, kur jisai daugiau gali būti šalia manęs, jeigu aš jį padariau? Ne, sukūriau tiesiog, be Vytauto, gerai, tas klausimas toks. Kas būtų, jeigu būtų Žalgirio mūšis pralaimėtas? Ar mes šiandien lietuviškai šnekėtumėm? Tie klausimai, kodėl, kaip, aš nežinau, kodėl, kaip. Aš pati logiškai negaliu suprasti. Aš gavau susakymą nutapyti Vytautą. Kodėl aš nutapiau Žalgirio mūšį, aš logiškai negaliu pasakyti. Nežinau. Aš pati nežinau, dėl ko. Kažkas mane valdė, kažkas mane traukė į tą visą... Kažkas mane įtraukė į tuos paveikslus. Ir aš kartais juokauju, gal ir nejuokauju. O gal iš tikrųjų aš buvau prieš 600 metų ten. Kas ten žino? Važiavau. Iš kur aš dabar galiu žinot, kaip kas kur sudėlioti? Knygų, ta literatūra, kiek aš perskaičiusiu su būtent ta pačia tema, ir kiekvienas autorius viskas kitaip čerdykė visą tą Žalgirio mūšį, kodėl aš taip, o ne kitaip sudėliojau, aš nežinau. Ir paveikslas tie, kurių yra čia, kiek 4 metrai ant metro 80, ar kaip čia yra kiekvienas paveikslas? Šitas? Taip. Ne, 4 metrai, 1,10 m. Ir visi kiti taip pat? Taip. Tai iš viso 12 metrų. 12 metrų Žalgirio mūšį. Taip. Tai kažkiek Maceinos čia yra įdėta? Ko? Energijos Maceinos paveikslo, ar ne? Mateikas turi. Mateikas, atsiprašau. Šiaip aš tikrai domėjausi Mateikas paveikslu, žiūrėjau, bet apie jį labai ir atgarsių visokių girdėjau. Ir būtent dėl Žemaičių labai taip jį, dėl tų meškų kailių, su istorikai nesutarė, tai domėjausi aš giliau. Mateikas paveikslas yra tikslus, jisai labai suveikdais, ten yra personažai. Pas mane personažai tik Vytautas, jo gaila, visi kiti. Eilinė Lietuvos kariai. Taip. Tai ką, sveikinam su šią parodą, sveikinam, kad pasiryžote tokį darbą didelį dirbti. Ačiū. Ir istoriją surašėte, kaip jūs sakote, aptoku. Tai su kuo žavimės jumis. Sėkmės jums ir toliau kūrybą. Ačiū. Ir tikiuosi, kad Lietuva priims šitą darbą ir tiesiog jį padės man garsinti. Sėkmės jums. Ačiū.